Iš rezultato atrodo labai lengvos varžybose. Kaip iš varžybos, kaip iš tikrųjų buvo? Jo, rezultatas turbūt neatspindė pačios varžybų eigos. Tikrai buvo sunki kova. Sakau, KTU komanda, kad ir 12 vietoje reguliariam sezone buvo, bet tikrai yra pajėgi komanda, labai ją vertinam, labai rimtai ruošiamės. Ir man atrodo, jinai šiaip per žemai turėtų būti aukštesniai vietoj. Tai, sakau, pagrindinė mintis, kad rezultatas tikrai neatspindė, kokia buvo kova. Tikrai sunkios varžybos buvo. Bet šiandien visas varžybas kontroliavote ir neleidote varžovams prisivyti mažiau kaip 7 taškais. Tai padarėte išvadas gal po 2 pirmų varžybų? Jo, lygtais kontroliavom varžybas, bet tas vis tiek tokios slidus dalykas. Keli taškeliai, vieną pusę ir vėl galėjo būti lygus rezultatas. Bet taip, atlikom kelias korekcijas, gynyboj pakeitėm truputį kelis dalykėlius. Antanas Maladiec iš startinio penkito pakilo labai gerai. Taip ir tas viskas susidėjo.